Aš pirmą kartą ant tos vadinamos didžiosios scenos užlipau 19 ir kiek ten tų mano amplua buvo nuo to laiko. Turbūt su dabartiniu, pavadinkim, koks aš dabar jau esu ir The Roop, tai jau ketvirtas. Aš 19 metų būdamas, tai dar visai jaunas vaikinukas buvau ir man tuometiniai prodiuseriai mane priėmė į vieną vaikinų grupę ir sakė, aišku, labai daug sakė apie tai, kalbėjo, koks aš turėčiau būti, kad patikčiau. Tai turiu būti saldus, plaukučiai sušukuoti, nekaltos akytės, tenai, jeigu turi kokią merginą, tai apie tai nekalbi, kad saldumo rėmai, tai jos įėjo, kad turi būti su pačia populiariausia tuo metu šukuosena, kad visi plaukai turi būti sutvarkyti, tai reiškia ten želė ir lakas, aišku, in a house. Tai kad ne grubiai kažko nepasakytum arba kad visiems būtum geras, kad nekalbėtum apie savo asmeninius santykius su kažkokiu žmogumu, visą laiką būtum laisvas, available, bet nepasiekiamas. Ir kad tavęs visur būtų. Nesvarbu kokioj laidoj, nesvarbu kur TV laidoj, kad tavęs visur būtų. Visur šypsotumeis ir mirksėtum akim į kamerą. Tai visai veikia ir aš netgi tuo patikėjau kaip jaunas žmogus. Jeigu pats žmogus jaučiasi toksai viduje, tai valio. Aš negaliu sakyti, kad tai yra pats blogiausias variantas, bet aš taip nesijaučiu. Man tai netiko. Ir po to, kai baigėsi tas projektas, aš nusprendžiau pats kurti grupę, bet aš visiškai tiesiau analogišką tą savo įvaizdį, todėl kad tai būtent buvo įvaizdis, o ne tikrovė. Aš jau jutau viduje, kad kažkas man ten netinka, aš netelpu į tuos apibūdinimus, bet tai nešė, aišku, kažkokius ten finansus ir aš neturėjau kitų žinių, kaip tai daryti. Dar vėliau, trečias mano etapas buvo, kada aš jau nusprendžiau būti solo artistas, bet kaip ir nesupratau, kaip vėl toliau daryti. Tai vėl dariau tas pačias klaidas. Pradėjau vėl būti saldus, tai kažkiek prasidavė, bet mane jau nuo to labai patį pykino. Ir aš net jutau, kad net ir žmonės kažkaip ilgainiui į mane bežiūrėdami, jie suprato, kad aš nejuto to tikrumo, kad aš esu aš tenai. Kad ten aš kažkoks neaiškus, kažkoks padaras sukurtas šou verslo, vadinkim taip. Ir atėjus krizei 2008-2009 metais, tai dideliai pasauliniai kriziai, pradėjo jau atšaukinėti, sumažėjo tų koncertų, beveik neliko tų koncertų ir aš supratau, kad tai yra gera proga, kada aš galiu tiesiog atsitraukti ir sakyti, aš nenoriu, nes vienaip ar kitaip aš neuždirbu pinigų, aš atsimenu savo tokią paskiau frazę, Vaidotai. Tai ar man reikia būti tuo, ko nesu, kad uždirbčiau? Ir mano atsakymas buvo, bet juk Vaidotai, tu dabar neuždirbsi. Tai kodėl tu turi būti tuo, ko nesi? O kuo aš esu, aš dar nebuvau išsiaiškinęs, aš nežinau, kas aš. Dėl to aš tiesiog sustabdžiau veiklą ir daugiau nekoncertavau. Buvo sunkus periodas, pirmas iš tokių sunkesnių periodų, kada irgi tada, o tai ką veikt, o tai ką daryt, tai iš kur finansai. Ir ieškojau savęs, nes aš nežinau, kas aš esu, nes atsimenu, man skambino, tada buvo vienas iš pinigų galbūt gavimo, kad sudalyvaut kažkokiai TV projekte, ten kažką ten šokt, nežinau, dainuot ar kažką, bet aš sakiau, aš nenoriu eiti tenai, nes sakau, aš nežinau, kas aš esu, ką aš ten reklamuosiu. Tai sako, reklamuosiu save, sakau, aš ką save. Dėl to atsitraukiau nuo to. Bet vėliau kažkaip 2010-2009 metais, gal 10, neatsimenu, kažkur po metų staiga supratau, kad noriu aš vis dėlto gyvos grupės. Ir nes aš labai bijojau būti vėl, tas raktinis žodis, atmestas, nes iki tol labai dažnai buvo tas atmetimas, nes, pavyzdžiui, radijo stotis mažai grodavo, nors ir ne visas dainas, pavyzdžiui, išleidi kokias nors, 5 dainas iš 5 dainų pagroja vieną.
nu, per tą kažkokį metų laikotarpį. Nes vis kažkaip turbūt jautė, kad aš, nu, neaišku koks, nežinau, ką jautė, bet man buvo labai liūdna, todėl kad atrodo, kad daug dirbau, daug dariau, bet radijo stotis nelabai grodavo. Jeigu negroja radijo stotis, aišku, mažiau koncertų ir visko mažiau. Tai va, bet kai pradėjo truputėlį sektis mums su The Roop veikla, muzikinė veikla, truputėlį kažkas jau čia apsičiupė, kad galime kažką jau čia gal judėti priekį. Mes nusprendėme kreiptis į vieną vadybininką, kuris yra toks ale vienas, nu, iš tų kelių Lietuvoje stipresnių, kad gal jisai padėtų toliau vystyti veiklą ir čia buvo didysis mūsų turbūt atmetimas ir prametimas mūsų, kad mums pasakė, kalbėjo ir sako, bet ir jūs matėt savo pasus. Ten yra jūsų gimimo datos ir kiek jums metų. Nu nelabai, jūs jau nelabai ir vaikams patiksite pagal amžių, nelabai paaugliams, nu gal žmonėms nuo 35, bet 35 metų žmonės, žinai, jau klausosi to, su kuo jie užaugo, tai reiškia, o jūsų ten dar nebuvo. Tai kaip ir, nu, viskas. Tai, sorry, bet su jumis neužsiimsiu. Ir man tada buvo labai stipriai liūdna, nes tikrai metų niekaip neatsuksi. O čia tiesiog nurašė, va, nu, viskas. Eik valgyti čipsų ir gerti alaus prie televizoriaus vakarais ir viskas. Tai per visus laikotarpius, kada buvau su muzika, nuo pat pradžių, nuo 19 metų, taip ir būdavo, kad debiutanto sėkmė, truputėlį kažkas pasižiūri, o po to viskas krenta žemyn. Kad populiarumas krenta žemyn, įdomumas žmonėms, bet tuo pačiu iš tikro mano motyvacija krisdavo. Man atrodo daugiausia. Nes aš galvodavau, čia kažką padarysiu, čia dabar su ta grupė, arba ten kaip vienas buvau solo atlikėjas, čia kažką padarysiu, bet po to supratau, kad aš vėl einu tuo pačiu keliu, vėl taip pat, ir man neįdomu. Ir man neįdomu, man tiesiog turiu aš kažką daryti, kad užsidirbčiau kelis tos pinigus. Bet pačiam įdomumo nebuvo, tos motyvacijos nebuvo.